Tai ką, sveiki draugai, susitikom dar vieną epizodę, papildų pasaulį vėlgi Kaune. Ir dabar filmuosim apie vitaminą D3 būtent ir kaip matau dar K2. Jo, paaiškinsim, kodėl. Plačiau, kai šiaip ir vitaminai, nes aš, kaip sakykime, apie D3 irgi nemažai gal žinau, bet apie K2 nesu girdėjęs. Tai nepamirškit, kaip būtinai palaikint papildysą, papildų pasaulio, pasubscribe'int kanalo, paspaus laiką ant kanalo, komentaruose galite parašyti, kas patiko, nepatiko ir kokių klausimų turit ir apie kokį papildą norėtumėte išgirsti dar kitam epizode mūsų. Ir ką, važiuojam tada su šito epizodu. Ir pirmas klausimas, tai vitaminas tada D3 ir K2, kam jie reikalingi? Gerai, pirmiausia, vitaminas D3 ne taip, kad kiek kam reikalingi, bet ką jis daro, gal pradėkim. Mm-hmm. Tai vitaminas D, jisai yra vienas iš tų vitaminų, kuris gaminasi per mūsų odą. Tai... Iš saulės realiai. Jo, realiai jisai būtent per odą, iš odoje esančio cholesterolio. Mm-hmm. Ir vitaminas D gaminasi, žinoma, tik tai tam tikrų periodų, kada saulė yra tam tikrų kampų. Lietuvoje vitaminas D daugiausiai gaminasi nuo gegužės vidurio iki rugpjūčio mėnesio. Čia kaip meteorologija dabar. Ja, iš tikrųjų, tai yra moksliškai paskaičiuota. Tai mes galim tiesiog pasidalinti su žmonėm moksliškai, kad suprastų, kada mes to vitamino D gauname ir kada mes jo negauname. Tai va, vitaminas D, kaip sakiau, gaminasi per odą, tai reiškia tada, kada mes būname ant saulės. Mm. Ir būtent tam tikrų laikotarpių, tai yra vasaros laikotarpių, kada saulė yra tam stovi danguje tam tikrų kampų. Vitaminas D mažiau gaminasi, kada mes naudojame įvairiausius kremus. Būtent tuo šiltuoju vasaros laikotarpiu. Kad uždengia tą prasme nuo saulės spindulių. Taip, čia yra esmė, kad būtent žmonės yra įpratę, saugokime odą nuo vėžio, nuo to, kad oda saulėje greičiau sensta, tepkime kremais, išsimozokime, o tai kaip vitaminas D. Kažkaip pamiršta, kad, o paskui ateina šaltasis periodas, kada saulės nebeturi, tada visi geriam papildus. Arba vaikštom ir neįsivaizduojam, kad mums trūksta vitamino D, trūksta energijos ir visa kita. Nes šiaip realiai, tai vitamino D Lietuvoje realiai kiekvienam žmogui būna trūkumas. Ne tik Lietuvoje. Linai, žinoma, nu, jo, tam yra tyrimai padaryti, kad 80% populiacijos trūksta vitamino D. Ne. Vitamino D netrūksta žmonėm gyvenantiems arčiau pusiaujo. Mhm. Tarkim, viduržemio jūros baseinas. Tai kuo tu esi arčiau pusiaujo, tuo vitamino D jie natūraliai turi daugiau. Dar labai įdomus faktas yra, kad kaip suprasti, kada vitaminas D3 gaminasi mūsų organizmas jo būtent iš saulės, tai jūs, kai atsistojate, jūsų šešėlis turi būti trumpesnis už jūs patį. Tai reiškia, saulė yra būtent tuo kampu, kada jums gaminasi vitaminas D3. Ir jeigu jūs pradeda jūsų šešėlis ilgėti, negu pats jūs stovite, reiškia viskas. Saulė jau keičiasi kampas, bet vitamino D3 gamybos sustoja. Stebėsim šešėlį. Jo, tai tiesiog pabandyti vasaros laikotarpį. Tai va, ir didžiausia, kaip sakiau, problema būna, kad žmonės užsimozoja kremais arba bėga slėptis į pavėsį, ten poskiečiais gulasi ir tada vitaminas D3 jau nebesigamina. Ir mes ateiname į šaltą periodą, į rudenį. Principe, netgi mokslininkai rekomenduoja, kad jau nuo spalio mėnesio reikia pradėti visiems naudoti vitamino D3 atsargas, būtent papildais, pildyti atsargas. Kuo yra svarbus vitaminas D3, kaip sakiau, yra jisai tirpus ribaluose, reiškia, mūsų kūnas gali kaupti jo atsargas. Mhm. Tokiu atveju jį vartodami mes pastoviai dapildom ir praktiškai pervartoti vitamino D3 nėra įmanoma. Mhm. Žinoma, nebent tai būtų kažkokie arkliški kiekiai, bet aš nemanau, kad tai būtų lengva padaryti. O kaip mums žinot būtent apie vitaminą D3, kokio kiekio mums reikia? Tai vat, vitamina D3 būtų iš tikrųjų geriausia pasidaryti kraujo tyrimą. Pasidarykit paprastą kraujo tyrimą, per kurį jūs matysite, koks lygis. Dažniausiai, kiek tekia susidurti su žmonių, su klientais, netgi su medikais diskusijos buvę, žmonės Lietuvoje turi arba žemiau apatinės normos, arba tik vos virš apatinės normos. Tai va tokiu atveju vitamino D3 jau reikia vartoti papildų pavidalu. Mhm. Tai kokį kiekį būtent vitamino D reiktų vartoti tada? Tai va, vitamino D reiktų pradėti vartoti greičiausiai rudenį, nuo rugsėjo kokio pabaigos,
spalio mėnesio ir tai turėtų būti atitinkamai nuo to, jūs esate vyras ar moteris. Nes, nu, kuo didesnis žmogaus kūno tūris, tuo daugiau reikalinga ir visų vitaminų. Mhm. Tai, tarkim, vyrukai standartiškai būtų rekomendacija tarp 4-5, netgi 6 tūkstančių IU. Mhm. Paminėsiu, kad vitaminas D yra matuojamas IU. Dažnai galima sutikti ir MCG matavimo vienetą, tada reiktų išsiskaičiuoti. Tiesiog galit Google įrašyti ir matysite, kiek kas ko atitinka. Tas į tą. Jo, tai aš kalbėsiu į jų, nes man tai yra lengviau suprantama. Aha. Tai vat vyrukams 4-6, 5 tūkstančiai jų, merginoms nuo 3-4-5 tūkstančių jų. Labai svarbus vitaminas D yra vaikams. Todėl, kad viena iš vitamino D funkcijų yra kalcio atnešimas į kaulus. Kaulų formavimui, ne? Taip, kaulų formavimui. Tai vat mes čia turime pirmiausia kūdikius iki 1 metų. Tenais yra labai svarbu vitaminas D iki 400-500 jų per dieną. Ir paskui turime vaikus, turime paauglius. Tai yra jauni žmonės, kurie auga jų kaulai ir tenais labai svarbus vitamino D vaidmuo. Vaikams, paaugliams 1000 jų, 2000 jų paaugliui, tai tikrai būtų normalus kiekis. Mhm. Tai vat, dėl ko buvo paminėta apie vitaminą D ir K kartu? Todėl, kad, kaip sakau, vitaminas D, jisai viena iš jų funkcijų yra būtent į kaulus nešti kalcį, o kad kad kraujagyslėse nevyktų užkalcėjimas, tai yra, kad mūsų kraujagyslės nepasidengtų kalcio tam tikrų sluoksnių, reikalingas vitaminas K kartu. Nes būtent vitaminas K jisai padeda neužkalcinti kraujagyslių. Tai va, čia vienas iš labai svarbių momentų. Vitaminą D reiktų vartoti rytais ir būtinai su maistu. Bet geriausia šita kombinacija dviejų, kad būtų, ne? Jo, tai mes galim paprastai daryti. Arba mes perkam gryną vitaminą D, paminėtus kiekius, ir tada atskirai galim vartoti vitaminą K. Bet netgi pas didesnius gamintojus jau galima sutikti va tokių komplektacijų, kad vitaminas D3 eina kartu su K. Yeah. Tai va čia labai svarbu. Taip pat ir fosforo balansas būtent irgi padeda vitaminas D ir būtent ką padeda sutvarkyti. Tai šitoj vietoj tokia komplektacija, mano, būtų tobulas derinukas. O kitas klausimas, reikia daryti pertraukas tarp vartojimo D3? Ta prasme, kai būna, žinai, ten 3 mėnesius pageri, mėnesį darai off. Viskas priklauso nuo to, kaip jūs gyvenote tuo saulėtų periodu. Jeigu jūs tikrai būdavote kiekvieną dieną ant saulės... Lakstėt paskui šešėlį. Jo, gaudėt, kad tik neprailgėtų. Jo, jeigu jūs iš tikrųjų praleido daug laiko ant saulės, tikėtina, kad pas jūs yra vitamino D daugiau kūne pasigaminę. Bet jeigu jūs buvote tas, kuris mėgote daugiau pasidėti namuose, po kondicionierium, po skėčių pležė ir ten išsimozuot kremų, tada vitamino D pradedame nuo rugsėjo pabaigos, važiuojame iki gegužės mėnesio. Supratau. Vienas yra posakis, kad vitamino D reikia nuo kūdikio gimimo iki grabo lentos. Geras. Ja, tai čia, manau, ne tai, kad reikia, bet manau būtina. Nes ką pajausite, tai pajausite pirmiausia, kad padaugės energijos, medžiagų apykaita pagerėja. Ja. Labai svarbus momentas yra profesionaliems sportininkams dėl vitamino D. Bet šiaip vitaminas D geria su visų testosteronų, su visų taip, formacijos. Taip, prieš tai mūsų laidoje buvom kalbėję būtent, kad vitaminas D padeda palaikyti natūralaus testosterono balansą. Mhm. Bet kodėl labai svarbus sportininkams? Prieš tai minėjau, kad vitaminas D jisai gaminasi iš mūsų odoje esančio cholesterolio. Sportininkai, dažniausiai varžybiniai sportininkai arba tiesiog žmonės, kurie laikosi dietos ir bando atsikratyti nereikalingų riebalų užkaptų per šaltąjį periodą arba ruošiasi vasarai. Per šventes paėmė valgyti. Ir tada jie tiesiog eina į dietą griežtą ir tada jų kūnas netenka tam tikrų riebalų sluoksnio, riebalinio sluoksnio. Tai tokiu atveju vitaminas D labai būtinas būtent dėl medžiagų apykaitos pirmiausia. Ir antra, kad pas juos natūraliai pradeda mažėti cholesterolio kiekis, tai reiškia, kad vitamino D gamyba automatiškai irgi mažėja, tai tokiu atveju, jeigu esate kūdesnis ir visa kita, jums vitamino D irgi reiktų. Realiai visiems reikia, bet
sportininkam ir kudesniam iš viso? Sportininkam tai būtina. Sportininkam pirmiausia būtent dėl medžiagų apykaitos. Jeigu mes norim pagreitinti medžiagų apykaitą, tai reiškia, jeigu mes norim pagreitinti visus procesus, vitaminas D būtinas. Vyrukams dėl testosterono. Tai va, tai papasakom tiek apie vitaminą D, tikiuosi, kad patiko. Jeigu patiko šitas video, vėl nepamirškit laiko, pasubscribinkit, pasidalinkit su draugais ir ką, sutiksim kitame epizode. Iki greito. Iki.